svarbiausias su Žalgirio komanda, kokia yra dabar Pau forma? Žinau, manau, kad ta forma gerėja kažkiek, po atėjo naujas treneris, šiek tiek gal reikėjo laiko įsižaist, bet nežinau, po naujo trenerio atėjimo jau praėjo porą savaičių, daugmaž įsisavinom, ką jis nori, tas jo naujovės visas, tai manau, esam geram kelyje. Geram kelyje atrodo ir tas susibendravimas su treneriu, ar ne, kaip pavyko taip užmėgsti santykį su treneriu, kaip pavyko užtarnauti tą pasitikėjimą, kad žaidi daugiau, žaidi dar efektyviau? Čia nuo daug ko priklauso, nes mes tikrai turim patys problemų dėl traumų, tai tos minutės dėl to taip ir išaugo iš tikrųjų, neaišku, kaip bus, kai visi sugrįžo žaidėjai, bet aišku, treneris pasitiki labiau, galbūt nei prieš tai buvęs treneris, tai nežinau, jam toks gynybinis krepšinis patinka, kur žmonės, kurie spaudžia labai, taip toliau, tai gal aš tinku tam jo stiliui, tai džiaugiuosi. Buvo dalykų, kurie nustebino šio krepšinio filosofijos, vis tiek visai kita krepšinio kultūra Amerikoje ir taip toliau. Taip, tikrai buvo tas krepšinis toks labiau amerikietiškas, labai priešingas negu buvo pas Paskalį. Tai tas jo nustebino, tikrai žaidžiam daug laisviau, mažiau derinių, mažiau taktikos, tas toks laisvesnis krepšinis. Pažiūrėsim, ar jis pasiteisins ar ne. O kai pakeitė trenerį, Paskalis irgi buvo tas treneris, kuris tave vertino po tų permainų. Kaip tu galvoji, koks bus tavo vaidmuo, ar nustebino tai, kaip pavyko susiklijuoti su treneriu? Tai tikrai nežinau nieko, visi naujas treneris iš kito pasaulio atvykęs, tikrai nežinau nei ko tikėtis, nei galvojau, gal visai nežaisiu, galvojau apie naujus žaidėjus ir taip toliau, tai nežinau nieko, bet ką atėjo treneris, gerai pasirodžiau treniruotėse, gerai pasirodžiau pirmose rungtynėse, tai patikau treneriui turbūt ir pasitikė manim. Kalbant apie Žalgirį, dabar sunkus Žalgirį metas, tavo akimis vis tiek teko galbūt matyti kažkiek rungtynių. Kas jam nesiklijuoja? Kodėl nepavyksta iškovoti? Sunku pasakyčiau, gal jų pačių reikėtų labiau klaus, bet aišku, tos traumos, tvarkaraštis, kaip čia visi šneka, tai galbūt tas. Tuk, tuk! Kas ten? Sibet LT.